the English? Reikia tiekėjo pasikeisti vėl. Tai automatiškai pakeičia tiekėjus. Ir net. Pagal nuotaiką. Jeigu kokia parduotuvė, gal tos stotelė jums dalykai nereikia. Galbūt. Nupirksim dar čia pavalgytą, ne? Labas rytas iš Prancūzijos. Ralys. Labas rytas. Dar hebros mašinai. Prisistatykit, labas rytas. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną, tai kam man darytas. Ką duosim vaizdų iš Monte Carlo ralio? Lipsim dabar į 4-7 ruožą į kalną. Žiūrovų mašinytės. Bet labiausiai dėmesį atkreipė va šitas aparatas. Vau. Jėga. Cool. Biškį greičiau gal, ja? Kur vedi tenais? Bėga. Ne, jis yra ten jiem. Jo? Jo. Smarkiai vėluojam, bet... Čia... Perėsim, čia nieko nėra. Nu, nežinau dabar. Kaip čia? Gerai, lip. Kur čia, nu lip? Lipo, lipo, gerai, gerai, šeirį. Dar lipo, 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 lipo. A kas mane nufilmuos? Pavyko. Apšilimas padarytas. Nebe šalta. Tikslas ten kažkur. Gal, pavyks. Monte Carlo, bliam. Monte Cardija čia. Jamais. Kažkur išlindom panašią vietą, kur maždaug norim. Bliam, ir aukštai gan susiropštėm. Jau ten žemai atrodo. Dabar į kalną lips. Tai iškart čia ir varom. Jo, jo, jo. Va, to kelias. Važiam. Labai patogus čia toks. Oi, ten kaip gražiai žiūrė. Čia gražus vaizdai, gražus. Nu va. Užlipėm kažkur. Čia matos daug, bet reikia eiti kito posūkį jau čia. Žinai, nekoks seifas važiuoja. Nu, nu. Čia geras tas. Čia gali nueiti? Nu žodžiu, matom tave, tai ateikit. Aš galvoju, gal dar eiti kito. Matysim tą paskui ir susiksus turbūt gal. Ant to kalno dar, ne? Nu bandom dar kalbėti. Nes ten herpinas jau būtų. Jo, jo. Kągi pirmūnas. Apgaulingai. Čia dabar lauksim, nežinau kiek. Va ten turėtų išlysti. Ai, dar kur ten nuojėtus. Stabdau. Jo. Parpu čia FK. Davai. Op. Oh.
ką turim? Tanaką? Nevilį praleido. Ožėr su tipo gal vėliavėlis. Ne, ožėr. Pagal panus dar. Ford Puma. Spaudžia jums. Sami pajari su jari. Čia rapoja. Kai kalnų ožiai čia rapoja jie. Tokia vėčia, kad radom geresnį bišį užkandžiautą. Turim kažkokį įvykį, reikia nufilmuoti. O, ratuką keičiu. Dabar spės gal. Čia aikštė. Rakina. Tas toli dar.
važiuojančios, nespėjo nufotkinti stovint. Pačiu laiku pajudo kitą svarą. Kur tu čia nušokai? O tai keliu neinam? Melo kojas ilgos. Ai, valio. Kabeliukas nutiestas. Pabaigėm ketvirtą žiūrėt. Patiko ar ne? Ne labai. Ne, šiaip gražu, bet truko greičio kažkaip, ne? Toliai. Truko greičio. Pritark, truko greičio. Negirdžiu atsavęs. Patiko ar... Blam, bet per lemtai kaip tokiam lygiu. Va, va, sakau, pritruko greičio. Gal tau po padangas visi kiti... Per trasą, nu? Ne, nu, kad važiavo lietai visi. Aš kalbu ir per trasą, ne, Paulius. Ai, einam, einam. Sakai, leidžiu čia viską. Tai gal tau po padangas tuos pirmos rožiuose? Gal paskutinio jau biškį nebegailėsti? Ne, tau šiniegas į mūsų Paulius. Butelis gali pareit vyną į galvą. Pareit butelis vynas. Pilnas. Finish! Finish. Okay. O tai jau nebėra jų? Agi, jie ten. Kur? Už kalno, va, fotkins. Fotosesija vyksta, ką tu? Tik pradėjom eiti, jau strigom, jau viskas. Nesutarimai, kivirčas, susipyko, sako, išsiskyrė, einam. Žodžiu, pažiūrėjom ketvirtą, septintą dabar irgi tą patį varom tik į kitą vietą, užkandom, pasididinam atsargas maisto visą gėrimą ir panašiai. Dabar gausim čia palip biškiaučių, tai čia kažkur lipsim į viršų, bet neaišku, kaip aukštai čia. Šumo geras kelias baigis. Dabar metam kelią dėl tą kelią. Ir čia iš... Atsidurtum viršui, tos alostai pagalnas. Išeinu. Gleba, nėra taip. Nu, ne į tokį reik lipti vis. Gleba, per kamerą net atrodo, kad čia toks aukštis. Labai aukštis. Žiauriai aukštis. Ne, sako Paulius, ne aukštai. Turim jau. Retirement. Out of road. Žiūrėk, jau tas sniegas visai netoli. Dar ten aukštyn. Vaizdas gražas žiauri. Žiauru, pasak. Negali nelipti. Kuo aukščiau lipi, to gražiau. Lipam, lipam kalnais, va. Žvirinį dopą priėm. Nu, čia būtų įdomu vartas. Jau vėžas yra, kaip Argentina, kaip Meksika. Pagaliau užsiropštėm. Ne visi dar, bet jau tuoj greit. Lipam. Žiūrovų zona tvarkingai. Merci beaucoup. Vyksta pols.
Seifstis dirba savo darbą. Prasideda, girdim atgaudžiant. Ralys taip nedrasikalas lenda arčiau. Vis arčiau. Peržengi jį tu jau tu ten juostą. Nu, laukiam čia dabar vaizdą. Wow. Man, tvidai, kas dabar tvara? Ką žinau. Davai, šauk, šauk. Šaut, o geras. O geras, kai, nu. O geras. O žie. O žie. Bet aš manau, kad Tanakas. Aš manau, kad Tanakas. O gal Tanakas, jo, gal. Nu, laukiam. Nu, nesvarbu. Kas bebūtų, mes laukiam vis tiek. Parvaro greit, sako. Wow. Smeigs baisiai. Ta pirėjo, pajadį sami. Naktinis ruožas nepanuota galas. Smeigia, čiuvas. Kuvos nenurašė. Aik, iš kur ten atvaro? Gulėjau ant steidžio. Rally, palauk, palauk, neik, neik. Čia labai užtai iš tikrųjų. Aš ten subirės pradžiūrėjau, čia strikas prieš. Aš tavo tą smukę. Ta strika tavo negyva jau, šiaip. Viskas baigta šiandien. Vyksta nusileidimas nuo kalno naktį. Labai įdomu. Čiurnas tokias ant ribos. Kontentas. Čia kontentas, palauk. Va, kažkai vikšriukai seka iš paskos. Rally sveda. Leidžiasi ten visi, gerai. Lengviau tikrai nusileisti. Net netrodo taip su tu. Aš juos gal taip pat tapauti. Spitru. Tarplynų. Šok, davai. Jump. Vėl kas po tarplynų. Jump around. Neįsit tas per kanliuką. Gerai, ne per liuką reikia. Ir iš tiesi toks aidas ūkaujo kažkas. Ne, bus dažiama, čia bus 20 tie visi. Kažkas jau ieško mūsų. Ja,
12. Pagaliau radom. Dar akcijas atsakė iš pirmo kartą. Žiūrėjau, bėga kažkas. Opa.